Sveiki, čia Minecraft ir šiandieną tikiuosi 9 dalis. Taigi, ką mes šią dalį turėsim? Na, man atrodo, visų pirma, tai būtų mūsų nauja modifikacija. Taigi, man jinai labai patinka. Taigi, tai vadintųsi lietuviškai išvertus tai natūrali augalija arba apstai daugiau natūralus Minecraftas. Dabar čia yra, dabar mums labai didelė reikšmė duos klimatas, temperatūra ir visokie tokie daikčiukai. Skaitykime dabar, aš medį kertant, nukertu apatinį bloką ir man nusikerta visas medis. Na, kaip tikroviškai, apačią nukerti ir medis nukrenta. Na, taigi dabar mes galėsime, pavyzdžiui, skaitykime tokį medį, ateiname. Visas sukrenta. Ir matote, kokiais dabar greičiais mes galėsime medžius kirsti. Po to, čia padaro, kad pavyzdžiui, medžiai obuolius augintų, arba kad medžiai tiesiog būna medis ir iš jo iškrenta. Va, matote, nuo šito medžio buvo nukritęs naujas medelis ir jisai pats nukrenta ir po to įauga ir užauga. Tai galime sakyti automatiškai augantis medžiai. Bet skaitykime, čia yra normaliai padaryta. Nebus va taip, kad ten pasisodini kokiai plynaukiai vieną medį ir tau, va, matote, obuolys. Ir tau iškrenta, ten pradeda vienas medis augti, ten ir tūkstančiai sau ten užauga tų medžių ir ten nebėra laisvos vietos. O, matote, pats medis iškrito, nukrito tiesiog ir užauga nauji medžiai. Čia viskas priklauso nuo temperatūros. Minecraft'e taip pat niekas jums nėra rodyta, kad yra temperatūra, bet taigi čia taip pat yra. Nuo visų tų klimatų priklauso. Visai gražiai. Taip, žiūrim savo inventorių. Jau turime 3 obuolius. O ja, tau kiek medienos prisirinkom, nors šiek tiek vos praėjom. Wow. Dabar tai smagiai. Na, mums medžiai jau automatiškai augs. Labai smagiai, labai. Ir obuoliukų turėsime pavalgyti. Aha. Taigi, ką mes šią dalį padarysime? Na, visų pirma, mes nuėsime dabar namo. Na, jau miškas mums tegul auga čia. Ir netgi gėlės auga dabar pačios. Ojojoj bus. Pasidarysim ūkininkai mes čia dar. Taigi, kaip matėte, 8 dalyje buvo užfiksuotas mistinis dalykas ten šitam pusiasalį mažame. Jau labai keistas. Gerai, obuolių turėsime daug. Medžių dar daugiau. Taigi, biškį pasidarome rūką didesnį dabar. O jetau. Aha, ką mes dabar pasidėsime? Pasidedam kelias obuolius. Na, pasiimsime 3 obuolius, pasiimsime mes medienas, o taip pat buvau prisikirtęs daug akmens aš. Taigi, ko mes čia dar turime? O jetau, kiek mes turime daug medienos. Na, gerai, obuolių tada nereikės mums. Aha, turime kompusą jau pasigaminę. Aha. Na, taigi dabar pasigaminsime daug medienos. Na, gerai, o tiek užteks. Taigi, gal mes šioje dalyje ką nors gražaus pasigaminsime. Ką čia mūsų name? Galėtume mes datęsti. Jo. Gal kokią dar kitą dalį reikės mums eiti pažudyti monstrų. Taip ir padarysime, kaip čia miškas nusipjovė lojet. Aha. Gal mes pasidarome taip. Pasižiūrime, kas mums čia yra. Ten dykuma yra, gerai. Puiku. Todėl mes dabar padarysime taip. Einam čia. Na, javų gal reikėtų nusikirsti, bet gal ne dabar. Ir kambarius reikia įsirengti mums. Na, ir tai ne dabar. Čia aš spėju net nefilmuosiu, kaip aš įsirengiu. Ir dabar mes gal pasidarome šitaip. Aha. Aš noriu nusitiesti tą kelią į šitą salą. Aha. Visai gražų tą kelią sugalvojau. Ojojoj. Ojojoj. Reik nusitiesti. Išprasikasam. Bus puikus tą kelias. Tik man tas vanduo čia nepatinka. Na, bet kad jau pats pradėjau gyventi šiuo vandenį. Nieko nepadarys. Kaip likimas davė, taip ir bus. Argi ne taip. Pastarėsim gražų tiltą čia. Ha, vanduo kai survena mums šiai. Į mūsų namą. Gal reikėtų dar ką nors čia gražaus pasistatyti. Taigi mes šitas gerai. Dabar tada uždedam, nes mums nereikia vandens. Ištrinsim vandenį. Taigi, kaip matote, aš jau turiu deimantinius daiktus iš 8 dalies. 8 dalyje gavome mes daug deimantų. Žinokite, ten pasisekė man. Ten tai jau buvo tikrai pasisekę. Taigi mes čia auginame cukranendres. Aha. Šitą šą mums nereikia gal. Ai, jau pamiršau, gepačią nukirsim ir visas nukris. Aha, kodėl nenukrito? Nesupratau. Nu, pofik. O čia gal mes pasistatysim prieplauką. Būtent. Tada mes čia pradėsim taip, apšviesim biškį tą kelią. Ir va čia mes viskas daromės prieplauką. Taigi, mes mums reikės daug medienos. Prieplauka tai yra labai geras, na, daiktas serveriuose. Jeigu namas statotės ten per serverį labai, žinote, dideliu atstumais, tai dar per vanduo skiria, tai labai iš tikrųjų gražu, kad turite prieplaukas. Labai. Mes čia tokia kuklę pasidarysim. Delį prisinešim. Bus gražu. Ką nors galim čia prifantazuoti. Aha. Pasidarysim iš medienos. Čia bus mūsų įėjimas prieplaukos. Na, gal stiklų čia nereikės dabar. Ta spėju vėliau įrengsime stiklus. Čia tokia vieta. Vo, ar bus visas wooden house'as, medinis namelis. Toks kuklus. Čia dar užsidengiau. Na, ir dabar šiek tiek apsišviečiamės. Čia durų spėjų nedėsime mes. Čia tą kelią tik tais. Aha, kad nors nieko. Bus smagiai vėliau. Dabar irgi smagiai. Mes jau tiek įsikūrėme, matyti, pastebėjote, kad mano dalis. Ujatu. Na, čia dėkime šitokį. Na, gerai. Čia dar šitokį ir taip švieskime. Dabar mes eisime. Na, tada gal dar taip atsidarome. Aha. O, jau temsta. Toj bėgsim. O, jetau. Mano statistika yra pasiekimai per naują pasidarė. Vo, mes nueisime ir viso. Na ką, bėgame namo dabar. Aha. Na, visų pirma, jūs prieš uždavinėdami visokius kvailus klausimus, jūs paskaitykite video aprašą, nes jūs labai dažnai mėgstate tokius klausimus uždavinėti. Taigi, aha. Na, va šitą skylę, kiek buvau kart laiko pamiršęs. Aha. Taigi, mūsų šuniukai buvo be žinios dingę, nes juos kai kas užmušė. Tai vėl čia kažkokia mistika keista. Ir dar aš jau to modifikacijos šunų nebekeliu, nes mes šunų spėjų dabar neturėsime, gal tik vėliau. Taigi, daugiau nieko aš nepasakysiu. Aha, keliausime gal šiek tiek vėliau ieškoti žiemos kokios nors. Arba dar kartelį jūrbus, nes urvose tai visada smagu. Bet spėju, mes jau kitą dalį įkelsiu aš. Na, kaip čia pasakyti, daug pastatyta jau visai. Na ir dar, kaip matote, mūsų naktinis švieturys šviečia. Ten lavos viršų yra. Taigi. Na, tiek aš ir pasakysiu. Jeigu patinka mano video ar kanalas, tai prašau pakomentuokite, įvertinkite, dalinkitės, prenumeruokite ir visą kitą, ką jūs dar mokate, nes aš daugiau nieko nebemoku. Taigi, viso gero ir tuo mums baigiu savo dalį.